Mokslo sriubą rasite ir LRT mediatekoje. Pieno pramonė – viena svarbiausių žemės ūkio šakų Lietuvoje, menanti šimtametes tradicijas. Tačiau šiais laikais pienas ant lentynų parduotuvėje atkeliauja jau nebe iš močiutės kaimo, o didelių modernizuotų ūkių, neatsiliekančių nuo pasaulinių technologijų tendencijų. Kupiškio rajone esantis Danutės Adamoninės ūkis iš išorės atrodo toks pat kaip visi, tačiau viduje prie karvučių neplaša nei melžėjai, nei šerėjai, nei mėšlo mėžėjai. Kiekvieną karvutę nuolat apžiūri, pamaitina ir pamelžia ne kas kitas, o robotas. Ateina karvė čia, į aparatą. Robotas nuskanuoja, ar jai priklauso melžis, ar nepriklauso, ir arba melžia, arba ne. Ir tada jinai jau išeina pamelžta. Melžimo robotai – tai automatizuotos melžimo sistemos, kurios pakeičia tradicinius, daug fizinio darbo reikalaujančius melžimo būdus. Šie robotai pasitelkia dirbtinį intelektą, išmaniuosius jutiklius ir išsamę duomenų analizę, taip užtikrindami optimalų melžimo procesą. Specialiai pritaikytame ūkyje karvės laikomos laisvai. Čia jos nėra saistomos grandinėmis, turi daug vietos, gali vaikščioti, gulėti ir atrajoti tiek, kiek pačios pageidauja. Ir į robotą karvutės pasimelžti ateina pačios. Čia jos gauna ypatingo pašaro. Robotė yra specialus paruoštas jom pašaras, kurį jos labai su džiaugsmu aišku suėda. Tiesa, smaguriams per daug piknaudžiauti skanukais nepavyks. Jei tešmuo nepakankamai prisipildęs, robotas kaip matai išmatuoja lazeriais ir karvę išleidžia, o ši lieka nieko nepešus. Jei karvė pasiruošusi melžimui, aparatas ją atpažįsta pagal apykaklėje esantį daviklį. Lazeriais aptinkamas tešmuo ir speneliai. Kiekvienas kruopščiai nuvaloma šepečiu. Užmaunamas melžimo aparatas ir sudarius vakumą pradedamas melžimas. Produktyvumas pagerėja, kadangi dažniau karvės eina melžtis, gal paprastai rytą ar vakare tik melžiam. O čia gal vidurkis 2-7, 2-8 kartą vieno gyvulio melžimas išeina. Dažniau melžiamos karvės duoda daugiau pieno, o robotas melžėjas dirba nepailsdamas. 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Tai stipriai sumažina darbo jėgos poreikį ūkyje. Du robotai gali pilnai aptarnauti vidutinį pieno ūkį, turinti apie 150 karvių. Tai atstoja bent 2-3 kiekvieną dieną dirbančius darbuotojus. Pasak Danutės, tai ypač aktualu šiais laikais, kai dirbti ūkyje pasiryšta tikrai ne kiekvienas, o darbuotojų nuolat trūksta. Kiekvienos karvės dienos primilžis sekamas ir vaizduojamas duomenų bazėje. Robotas taip pat matuoja pieno kokybę, riebalų, baltymų kiekį bei kitus cheminius rodiklius. Šie net gali padėti atskleisti, ar karvė dar nerujoja, ar yra sveika, ar neprasideda pieno liaukų uždegimas ir taip toliau. Vien dėl to, kad tu matai rodiklis ir tada galis patvarkyti tos gyvulius. Suprantat, pagerinti jų kokybę. Užbaigus melžimą, speneliai dezinfekuojami, karvė išleidžiama, o pats robotas išsiplauna specialiais tirpalais ir yra pasirengęs priimti kitą žalmargę. Pilnai automatizuotame ūkyje robotai atlieka ir kitus darbus. Pavyzdžiui, pasirūpina gyvulių šėrimu, periodiškai sustumdo išsibarščiusi pašarą, automatiškai išveža mėšlą. Čia yra tas robotukas, kuris pašarus vakasiauja tasai. Žinoma, robotizuotas ūkis reikalavo didelių investicijų. Automatizacija reiškia, kad sumažėja mažiau sunkaus fizinio darbo žmonėms. Ūkininkui užtenka kartą per dieną apžiūrėti gyvulius bei robotą ir įsitikinti, jog viskas veikia. Vis dėlto, dirbant su gyvūnais, visada pasitaiko surprizų ir krizinių situacijų, kai reikia reaguoti greitai. Pačiam vis tiek, tai ir naktį turi atsikelti, ir bet kada reikia ir važiuoti, nieko kito nebus. Ko gero dar svarbiau tai, jog mažiau streso patiria patys gyvuliai. Tokiame ūkyje karvės gali vaikščioti laisvai, nėra vaikomas ir varomas melžti pagal grafiką. O robotų surinkami duomenys padeda geriau planuoti bandą, subalansuoti pašarus, aptikti ligas ir net atlikti inovatyvius mokslinius tyrimus. Veterinarijos gydytojai taip pat pastebi, jog tokiuose ūkiuose sumažėja įvairių sveikatos problemų. Bandoje rečiau pasitaiko susirgimų mastitu, pieno liaukų uždegimu, gimdos uždegimu, pastebimo mažiau galūnių traumų. Suteikiant galimybę karvėms laisvai vaikščioti, užuot mėnesius leidžiant prie grandinės, geriau užtikrinami jų fiziologiniai poreikiai, sukuriamo šio laikinius gyvūnų gerovės standartus atitinkančios sąlygos. Tokiu būdu šios technologijos ne tik padeda ūkininkams išlaikyti konkurencingumą,
bet ir prisideda prie gyvūnų gerovės ir tvaraus ūkininkavimo skatinimo.